Sveiki, Poryt LT, šiandien esame vėl svečiuose pas Gediminą Zdančių, jo parduotuvėje fototechnika. Šiandien norim pašnekėti apie fotoaparato pasirinkimą vėl. Šitą klausimą užduodame Gediminui, labai patyrusiam ekspertui ir fotografui. Tai čia vat turime dabar tris kameras. Kodėl būtent šitoks komplektas kamerų pasirinktas ir guli ant stalo ir ką mes norėtume šiandieną pasakyti mūsų žiūrovams? Labadiena. Pirmiausia, norėjau, kodėl ko guli šitie trys fotoaparatai. Pirmiausia, tai yra vidurinis fotoaparatas. Mūsų visai nesiniai buvo geidžiamas vidurinis fotoaparatas su papildoma optika, kuri mums leidžia kūrybiškai dirbti arba tenkinti savo poreikius. Po to naujos kartos fotoaparatas paėmė sisteminis fotoaparatas su keičiamais objektyvais ir fotoaparatas visiškai naujas fotoaparatas, nauja konstrukcija, taip pat su dideliu sensoriumi. Sensorius praktiškai yra ne taip, kad identiškai yra lygus. Šviesos objektyvas, aukščiausios kokybės kompaktinis fotoaparatas su nekeičiama optika. Ir pabandysim apžvelgti skirtumus tarp kompaktinio fotoaparato, sisteminio fotoaparato ir vidurinio fotoaparato. Šiandien renkantis fotoaparatą, sudarytas visuomenėje visur yra stereotipas, kad fotografuojant vidurinio fotoaparato, vaizdo kokybė bus žymiai geresnė nei visose kitose segmentuose. Tai kompaktiniam fotoaparate, juolab, kad ten kažkokie nauji mirrorless vadinami arba sisteminiai fotoaparatai. Tačiau tūryje ir dydyje jūs pastebėkite, kad vieno fotoaparato dydis ir kito fotoaparato dydis ženkliai skiriasi. Tai yra tiek ergonomikoje, tiek dabar kurį fotoaparatą jums patogiau nešiotis, jums patiems spręsti. Ar jūs matysite, jūs vaizdą matysite lygiai tokį pat. Netgi, sakykime, šitas vaizdo iškiklis, ką aš jau anksčiau esu minėjęs, kad per šitą vaizdo iškiklį jūs matysite vaizdą blogesnėm oro sąlygom, netgi geriau negu per optinį vaizdo iškiklį. Taip? Dabar vaizdo kokybė. Tokio fotoaparato, sisteminio fotoaparato, jį galime padaryti didelį formatą, ką pilnai tenkina, net atspausdinus nieko nedarant su visokiam programu, tarkim, tą Photoshop apdorojant, nekontrastinant, nedidinant formatų ir taip toliau, jūs galite nusispausti, šį yra, aš atsipaimu vieną nuotrauką, tai yra didelio formato nuotrauką, portretą, su kuriuo yra padarytas objektyvas, tarkim, buvo naudotas 45-1,8 šviesumo, tai yra atitinka 90 mm židinio nuotolį. Tai galimybėmis fotoaparatas tiek tas, nieko nenusileidžia. Dabar sensoriaus dydį, kuris apsprendžia vaizdo kokybę. APS formatas ir 4:3 formatas labai nežymiai skiriasi. Šitas modelis dabar, kadangi yra naujas ir formatas 5 kart sensorius padidėjęs nuo 1 sol iki 4:3 sensorius, tai yra formatas sensorius yra lygus, galima būtų dėti lygybės ženklą. Praktiškai, jeigu taip, kaip sakau, grubiai kalbėti, sensorius daugmaž yra lygus. APS truputėlį didesnis. Ką jis įtakoja? Jis įtakoja, jeigu jūs darysite labai didelį formatą, tai jis įtakosim, kurį formatą galite padaryti, tarkim, 2 cm daugiau. Ar jums to reikia, jūs turite spręsti patys. Jeigu jums to reikia, taip, tada jūs perkate didesnį sensorių, moka daugiau. Jeigu sakot, man nereikia, man užtenka tokio formato, aš galiu parodą daryti, tai jūs galite fotografuoti šito fotoaparato. Aš nekalbu dabar apie technines galimybės, kurios, sakykime, leistų išlaikymą reguliuoti, diafragmą reguliuoti ir būtų papildomos funkcijos. Kas yra keisčiausia, kad šituose fotoaparatuose visose naujose tos techninės galimybės, aš konkurencija šitai vietai padeda, yra netgi, tarkim, tas fotoaparatas neturi vadinamą Wi-Fi, šitas turi Wi-Fi, ne, duomenų perdavimą. Šitas irgi turi Wi-Fi ir netgi turi 4K filmavimą. Jūs galite nusipirkti moraliai seną fotoaparatą vidurinį už tokius pinigus ir patį naujausią fotoaparatą sisteminį arba su nekeičiama optika, kuriam pilnai pakaks jo visiems poreikiams. Į formatą, aš dabar turiu dar vieną formatą, tarkim, šito pagamintojo. 5 kartus sensorius anksčiau buvo mažesnis, tai leido padaryti tokį formatą. Tai yra 45, nieko nedarant, čia neplėsta, čia JPG failas, vadinama JPG, ar ne? Apie optikos galimybės, taip sakytume, šito optika bus geresnė negu šita optika arba netgi šita. Labai ginčinimas klausimas. Aš sakyčiau, įrodykite, kodėl šitas objektyvas yra, tarkim, geresnis negu tas objektyvas. Šviesumo prasme, tarkim, jūs pirkdami tokį fotoaparatą komplekte, jūs turit
šviesumo 3,5, 5,6. Šviesos pralaidumo, taip, diafragma, tai yra minimali diafragma 3,5. Šviesumas 3,5. Šviesumas 3,5, kadangi objektyvas kitinis. Čia šviesumas jau yra 1,7, tarkim, ir 2,8. Tai šviesumas yra 2-3 kartus didesnis. Tai yra šviesos praleidžia 2 kartus daugiau negu šita ar šita kamera. Jeigu jūs nežadat keisti, o paprastai to dažnai ir nereikia, jeigu fotografuosit iš, tarkim, šitas yra žymio nuotolis nuo 24 plačiakampis iki 75 mm, kas pilnai pakanka 85% atlikti visus, sakykim, darbus. Galų gale, jeigu tai nėra kažkokios specifinės sąlygos, po sportas, tarkim, iš toli ar ne, ten ne motokroso varžybos ir ne kalnai, tai jums pilnai pakanka, tarkim, padaryti 3-4 žingsnius, kad atliktų žymio nuotolį tai objektyvą. Arba lygiai taip pat plačiakampį atsitraukti 3 žingsnius. Bet tai už tai turit kompaktiškumą ir kiekvieną dieną galite nešioti tokį fotoaparatą. Tai mes dabar nelenkėjom į tą pusę, kad būtent jums reikia kompaktinio fotoaparato. Jums tiek bandom pasakyti, kad jūs turit apsispręsti, jums kompaktinis fotoaparatas reikalingas, sisteminis fotoaparatas ar vidurinis fotoaparatas. O po to jau tą sferą, sakykime, galima būtų toliau jūsų pasirinkimą, sakykime, siaurinti. Ar jūs su vienu objektyvu, ar jūs su brangesnis tas fotoaparatas su didesnėm galimybėm, ar su brangesniu objektyvu. Bet visa tai, aišku, turi didėję. Nu ką, ačiū Gediminui šiandieną. Turėjome įdomų pasakojimą, dar vieną kriterijų grupę renkantis fotoaparatą. Manau, kad ne tik tai techninės savybės, bet ir jūsų patirtis, jūsų kūrybiškumas lems kadro kokybė, bet tai, kas priklauso nuo technikos ir jos savybių. Šiandieną mes gana išsamei pakalbėjome apie dar vieną grupę kriterijų, kaip pasirinkti fotoaparatą. Iki kitų pasimatymų Paryt LT.